Sveiki. Žurnalistinė šliundra Janutinė vėl apsimelavo. Kas galėjo patikėti? Taip negali būti. Gali būti. Matyt, keršydama man užtapus trečios valandos trukmės ilgio laidą apie ją ir kitą šliundrą, prekybinio laivyno šliundrą, Vito Tomku, Janutinė nusprendė kažką pakapstyti mano praeityje ir kaip jai atrodo jį surado. Surado tai, ko patikrinti neįmanoma, kaip jai atrodo. Surado kažkokį baisų škeletą mano spintoje. Kad aš nuėjau oboliauti su Rubikonu, aš balsavau už Rubikoną, meluoja, žurnalistinę šliundrą Rūtą Janutinę. Ar aš tikrai padariau tai, ką jį man inkriminuoja? Pažiūrėkim. Aš kamputėje dabar ir tradiciškai paleisiu, žiūrim, kas čia turim. Tai va. Taip. Sudaro dvi koalicija. Čia konservatoriai su socdemais, čia dešimtieji metai. Po visų skandalų Rubikonų, juodosios buhalterijos ir visa kita. Nubraukia ašarą ir sako, tęsiam darbus. Ir pratesinėja jie tą sutartį su Rubikonu. Jau dabar tie vat, švarieji, išsipūstę tie konservatoriai, kurie vat, viskas gerai. Ir spėkite, kas kelia ranką už. Čia... Ta sutartį su Rubikonu, kas kelia ranką už, žiūrim. Aš pavadinau net... Ramanauskas, Algis Ramanauskas, kuris dabar yra irgi, nu jisai gyvų ir mirusių teistė atėjo. Jis torpeda yra konservatorius. Jo, torpeda konservatorius, žiūrėkit, Puteikis, kuris yra pats psichopatinis išsigimėlis, jis mane vadina torpeda. Torpeda supras, man konservatoriai sumoka. Nu, čia pagal nutilėjimą, kad torpeda tai tas, kuriam duoda nurodymą kažką padaryti ar net nesumokėja. Šitas galvijas, kuris sėdi pas žurnalistinę šliūchą studijai ir jie, reiškia, šoko dabar tą melo pasiutpulkę, diriguojant žurnalistiniai šliundrai. Janutinėje, žiūrim. Jisai, nu va, jisai buvo tarybos narys ir jūs čia pamatysite ir net patį Ramanauską greitį. Ir prasibalsavo Žurbikoną. Pažiūrėkit dar kartą Janutinę snukį. Kaip jie afirmatyviai, reiškia, patvirtina, kad aš tikrai prabalsavau už Rubikoną. Pažiūrėkite dėmesį. Prasibalsavau už Rubikoną. Į sąrašą toj perskaitys, va tų visų. Tai prašt... Va tų visų sąrašą perskaitys, pažiūrim sąrašą. Dar vieną tokį įkaltį. Vieną tokį įkaltį. Na, aš specialiai sėdau, nes čia labai rimti dalykai. Čia yra įkaltis. Bet dabar parodys sąrašą, kuriame yra ir mano pavardė. Ir tas sąrašas yra už. Už ką? Tas sąrašas, Janutinė, nebūtų žurnalistinė šliūcha, nepasako. Turbūt klausimas būtų ne man, o galbūt būtų klausimas kitiem. Mes norime pasakyti, kad mes norime, kad Vilniuje šilumos kaina būtų mažesnė. Jo, čia Navickas buvo konservatorių gėda, ką čia slėp, tuo metu buvo, trumpai meru pabuvo, ir jis buvo už tą sutartį, už tą oboliavimą su Rubikonu. Žiūrim toliau. Ar tie tarifai pasikeitė nuo šitų laikų? Nes čia sumos būdavo nuo 100 tūkstančių. Čia parašyta žurnalistė cituoja, bet turėkite omeny, čia šitas šimeilas vargu, ar galima pavadinti ją ar jį žurnalistų, nes jis dirbo žurnalistinę šliūką. Buvo žurnalistinės melo šūdų malūno mašinos kardanas. Jį buvo torpeda beje. Ją užsiundydavo Janutė, ten kur pati Janutė negalėdavo naiti. Ir siūsdavo šito brunužėlį ir darydavo iš to savo laidas. Daugiausia. Kokie tarifai yra šiuo metu? Ir kaip Rubikonas atsiskaito už paslaugas? Rasta, daugiau komentarų tikrai nebus. O kodėl? Čia įdomu, ar grinais, ar pavedimais. Tada atsiskaitydavo va grinais, tam veždavo žodžių paveikslus visokio žmonėm. Tarp kitko, šitie žmonės, iš nieko pasėjimai, buvo pas mane, tie buvo pas Razumą, jie bandono kaip įrodinėti, kad tai yra svarbu. Aš pagreitinu truputį, kas tu tas Masiulis. Tai reikalinga. Tiesiog padėjo dėl to šilumos tinklų mano supratės. Taip. Kažkas yra. Va, čia yra kažkokia Jūratė Žeimienė, aš atgaivinau savo atmintį, pasižiūrėjau, jis socialdemokratė buvo, jį buvo mūsų taryboje, taip. Aš nežinau jos, aš tik atsimenu, kad socialdemokratė liktai yra. Paklausom. Kažkas yra prasilošęs, kažkas yra prasigėręs, kažkas į kažkokią istoriją įklimpęs. Tai arba tai yra užglaistoma. O pavyzdžiui, kokia istorija gali būti? Na, kažkas lošia kazino, tarkim. Tai vardais ir pavardėjom tiesiog. Tautos didvyriai. Kaip balsavo? Meras Navickas, Ramanauskas, Šaltenis, Vakarinas, Galinienė, Maskoliūnas, Babravičius, Daubaras.
Kazakas, Kevišas, Švilpa, Kaminski, Kvietkovski, Mėnius, Dmitrijeva, Tamašauskas, Adomavičius, Alekna, Dmitriev, Šriubėnas, Miliauskas, Padalskaitė, Urbanavičius, Kelnickaitė, Jackūnas. Matot, ai, reiškia, aš balsavau už Rubikoną, nors įrodymų to nėra. Suprantat, sąrašas, už ką balsuota? Na, aišku, dar paklausom, paklausom. Vakarinas, vidaus reikalų viceministras grasinantis protestuotojams prieš pedofilus. Aš atsimenu šitą laidą, kai jį padarė, tai buvo šioks toks ten triukšmelis ir mano, atsimenu, draugas Algis Drėma. Sako, tu už Rubikoną balsas? Sako, ką? Aš nebalsau už Rubikoną. Sako, mano mama, sako, žiūrėjo televizorių ir ten sakė, suprast, jaunu, nes laidoje tu balsai už Rubikoną. Ne, aš sako, aš nebalsavau už Rubikoną, aš balsavau prieš. Tai kaip ten iš tikrųjų buvo? Labai paprasta. Siunti užklausimą, ar ten trenki duris, koja atsidaręs Vilniaus miesto savivaldybės, ten tam skyriui ar departamente, kuris atsakingas už stenogramas, už archyvą, susirandi tos dienos balsavimą ir pasižiūri, kas balsavo už Rubikoną, kas balsavo prieš Rubikoną. Susivedė raktinius žodžius į internetą, ten tokius kaip Vilniaus miesto savivaldybė, balsavimas, Rubikon, Dalkija, jūs surasit keletą straipsnių apie tai ir tai yra taip, 10 birželio 30 diena, pavyzdžiui, Delfi straipsnis ir tas esminis klausimas ir buvo tas klausimas, kur 16 miesto tarybos narių buvo už Rubikoną, 23 buvo prieš, 3 susilaikė, tai nebalsavo 0 tarybos narių. Už ar prieš balsavo Romanauskas? Taigi paprasčiau nebūna atsiverti ir matai, kad Romanauskas balsavo prieš Rubikoną. Ar supranti žurnalistinę šliuchą? Ar supranti jos parankinis alko psichopatę puteikį? Jūs susikerksit vieną kartą dviese šitoje studijoje, gal jūsų bliutkai turėtų būti labai pažengę melo ir psichopatijos lauke. Lauksim jūsų besireprodukuojant. Parašysiu atvirutę Janutieniai mūsų rūtai. Gelbėk mūsų lietuvėlę, Jobana tu melagėlę.